Gyvenimas Izraelyje. Ankstesname tinklaraštyje minėjau, kad 1994 metais, kai man buvo 10 metų, mano šeima emigravo iš Pietų Afrikos į Izraelį. Sprendimą persikelti lėmė keletas priežasčių, o mano nuomonės svarbiausiųjų buvo neaiški ateitis Pietų Afrikoje ir mano tėvų sionizmas. Šiaip ar taip, Birželio gale atvykome į miestelį vardu Aškelonas. Jeigu skaitai savo Bibliją, galbūt atpažįsti miestelio vardą iš Samsono pasakojimo. Ir jeigu kada nors lankysies Aškelone ir tyrinėsi aplinką, galėsi pamatyti Filistinų šventyklos krūvesus nacionaliname parke. Mes, vietiniai gyventojai, patikliams amerikiečiams turistams, sakydavome, kad tai garsi šventykla, kurią Samsonas sunaikino. Iš tikrųjų, tai yra labai mažai tikėtina, bet vis dar tinka geram pasakojimui. Aškelonas taip pat yra arti Gazos, bet tuo metu Hamas džihadistai dar nebuvo gavę raketų, ir mes, kurie gyvenome Pietų Izraelyje, dar nejutome raketų atakų grėsmės. Turiu pasakyti, kad nedaug pamenu iš pirmųjų gyvenimo metų Aškelone. Prisimenu tik tai, kad viskas atrodė labai svetima. Oras buvo labai karštas, mūsų namai labai maži, kultūra užsienetiška ir žmonės man atrodė laukiniai ir keisti. Pradžioje negalėjau patikėti, kad jie yra žydai. Tikriausiai būtų gerai paaiškinti skirtumą tarp žydų Izraelyje ir Pietų Afrikos žydų bendruomenės. Didžioji dauguma Pietų Afrikos žydų, beveik mes visi, buvome litvakai. Tai reiškia, kad ne tik visi buvome aškenazai, europietiški žydai, ne tik rytų Europos žydai, bet ir kilę iš vienos ypatingos vietos Europoje – Lietuvos. Tai reiškia, kad mano mokykloje, tai buvo žydų mokykla, mes visi buvome kultūriškai ir etniškai panašus. Atrodėme panašiai, visi gimėme Pietų Afrikoje, kalbėjome tuo pačiu akcentu, visi buvome sertifikuoti kaip baltieji, ėjome į tą pačią sinagogą, meldėmės tą pačią liturgiją ir taip toliau. Ir visi skirtumai tarp mūsų buvo tie, kurie egzistuoja tarp visų vaikų. Vieni protingi, kiti nelabai. Vieni populiarūs, kiti drovūs. Vieni turi talentą muzikai, kiti sportui. Vieni gražūs, kiti mažiau. Gyvenant mūsų mažos bendruomenės burbule, nežinojome, kad gyvenimas svetur gali būti kitoks. Tačiau. Žydai Aškelone iš tikrųjų nebuvo visi tokie patys. Dauguma žmonių mano mokykloje Aškelone neturėjo jokių europietiškų šaknų. Jų šeimos emigravo į Izraelį iš tokių egzotiškų šalių kaip Marokas, Libija, Egiptas, Sirija, Irakas, Persija ir Jemenas, tad jie tikrai neatrodė europietiškai. Jie kalbėjo hebraiškai keistu akcentu, atrodė, kad neturi gerų manierų supratimo, tokie žodžiai kaip ačiū ir prašau jiems atrodė svetimi, ir vietoj to, kad kalbėtųsi mandagai, jie šaukdavo vienas ant kito, net jeigu ir nebūdavo pikti. Tai vadinama kultūriniu šoku, tačiau tada šio termino dar nežinojau. Žinojau tik tai, kad vienas gyvenimo skyrus buvo baigtas. Ir pradedamas rašyti kitas, kas pasakojo apie kažką visiškai kito. Laikui bėgant, pamiršau savo ankstesnius atsiminimus ir pripratau prie gyvenimą Izraelyje. Labai greitai išmoka kalbėti hebraiškai ir buvau geras mokinys, ypač hebrajų gramatikos pamokose. Nors ir atsimindavau detalės iš ankstesnio gyvenimo, retai kada apie jį galvodavau. Kai man buvo 12 metų, pradėjau eiti į vidurinę mokyklą,
o 13 metų praėjau savo bar mitzvą ritualą, gerai skaitydamas Bibliją prieš visą šeimą ir taip versdamas tėvą manimi didžiuotis. Trumpai tariant, buvau normalus paauglys. Mane domino skaityti, klausyti muzikos ir mergaičių. Turėjau keletą draugų, važuodavau aplink miestelį dviratuku, ir kai buvau 15, pradėjau dažnai galvoti, kur tarnausiu kariuomenėje. Izraelyje karo prievolė yra tiek jauniems vyrams 3 metai, tiek jaunoms moterims 2 metai, tačiau kovinė tarnyba yra savanoriška. Man buvo aišku kaip diena, kad mano pareiga, kovinė tarnyba, nes Izraelis buvo mano tėvynė, ir žmogus visada turėtų tarnauti tėvynei ir siekti ją apsaugoti, ar ne? Turėjau tik vieną problemą su savo tarnybos planais. Buvau tikras, kad jeigu tarnaučiau kovoje, tikrai mirčiau, tačiau aš nenorėjau mirti. Manau, kad tai buvo vienintelis būdas, vienintelis teisingas sprendimas. Kai pasakė sionisto herojus Trumpeldoras. Endaval, tovlamut be adelcenu. Gera mirti už mūsų tevinę. Vieną vakarą žiūrėjau televizijos laidą apie Lebanone nužudytą kareivį. Jo motina, verkdama, pasakojo, kad visada atsimins, kai jos sūnus išeidamas iš namų pabučiuodavo tėvus ir jiems abiem pasakydavo myliu jos. Po to dažnai galvodavo apie tą laidą ir stengiausi sekti kritusio kario pėdomis. Ir taip ėjo mano gyvenimas, mokykla, vakarėliai su draugais, muzika, knygos, svajonės apie paneles ir mirtinos mintys apie ateinančią kariuomenės tarnybą. Tada, vieną dieną, kaip iš giedro dangaus, mano tėvai pasakė, kad kelsimės į Australiją. Ir taip, po vieno pokalbio, mano gyvenimas apsisuko aukštyn kojom. Na, manau, čia galėtume ir sustoti. Kitą kartą papasakosiu, kaip taip atsitiko, kad mano tėvai nusprendė persikelti į kitą pasaulio kraštą. Ir kaip, jau antrą kartą, pradėjome savo gyvenimą iš naujo.